Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, BCF LKL pirmenybių reguliariojo sezono maratonas pasiekė jau ir trečiojo rato pusiaukelę. Mes nekantriai laukiame Karaliaus Mindaugo taurės turnyro lemiamų, tačiau to padaryti nepavyko ir buvo pralaimėta. Nors, kaip sakė Nenadas Čenakas, tose rungtynėse reikėjo pavargti Lietkabelio komandai. Paulius Valinskas pataiko pirmame kitame mače, jis surinko 19, tačiau kitame mače Panevėžyje šansų nebuvo. Praktiškai dzūkams Geibas Devo pataiko iš po krepšio ir viso tada žaidės net 37 minutės. Dimša, puikus perdavimas po lentą, Sajus vėluoja pagalbos. Paulius Valinskas vėl ore ieško varianto, vėl neparuošta ataka, Čansi priekyje. Wow, Čansi Kolinsas didina dzūkų pranašumą taško. Lipkevičius iš toli. Na va, Lietkabelio jėga yra metimai iš tolimo nuotolio. Gilvydas Biruta. Kuksikas laisvas, dar kartą meta taikliai. Kiek galima dalinti pagal taisyklės, antro šanso šeimininkai neturi. Marius Valinsko, saldainis Martynui Sajui. Antrojo. Čansi. Gera užtvara iš toli. Pataiko Čansi Kolinsas. Ir Marius. Žangų būtų gerai šeimininkams dabar atstovėti paskutinę ataką. Dimša. Vienas iki galo, o čia pataiso Martynas Sajus, netaiklų komandos draugo metimą. Gera Sajaus užtvara, o čia ir žaidimas 2 prieš 2 pataiko Martynas Sajus, Jomantui asmeninė. Taikliai, Jomantui jokių šansų, Želko Šakičius vienas, 3 prieš 2, Lipkevičius. Puikiai, puikiai, netaiklus metimas, tušti, kol kas šeimininkai. Trečiajame kelinėje Tomas Dimša, iš viršaus. Valinskas, Maldūnas. Valinskas, Dimša, 2 sekundės, Dimša, smeigia tritaškį, Dimša, Rakičevičius, vėl plačiai dėvau, pataiko, ko nesumėtė, Šakičius vėl plačiai, kaip plačiai žaidžia Lietkabelis, Valinskas, ir dar vienas puikus žaidimas, dėvau. Iš Sajų nesiverdžia po krepšių, bet dar kartą taikliai meta iš toli ir vėl sūlosi. Šakičius, Dimša. Vienas iki galo nusprendė nesidalinti kamuoliu ir dabar čia Lipkevičius. Nuramina visą. Įsisiautė viena akistata ketvirtajame rate, bet tas mačas vyks jau Panevėžyje. Sido arenoje Lietkabelis turnyro lentelėje iki šio mačo turėjo 14 pergalių.